tokios buvusių gyvenimo vertybės dabar ir dabar. Ir... dabar ir dabar. Tada jie dabar. Supratau. Kokios jas buvo anksčiau ir dabar, ar jos pasikeitė? Kai aš buvau maža, man vertybė būdavo ta pati, kaip ir dabar, tai yra bendravimas. Ir, tarkim, per savo uždarą būdą aš gal nemokėdavau parodyti to, kad man reikia šnekėtis labai. O dabar esu dėkinga savo šeimai ir aplinkai, draugams, nes mes kalbamės apie viską, kas tik tai yra įdomu. Ir jeigu žmogus, tarkim, ateina man naujas į mano gyvenimą ir pasako, kad jis kaip buvo vieną kartą. Žinai, sako, aš nieko netikiu ir neskaitau knygų. Tai sakau, iki, nes mes neturėsim apie ką kalbėti.